Atkarpa dabar belieka tik tai sustabdyti paskutinę Lenko ataką. Ir tai daro įspūdingai Jonas Valančiūnas, dar suspėja išmesti kamuolį Lenkai, tačiau viskas. Belieka tik tikėtis, jog tai buvo pirmas geras žingsnis į pergalę šios dienos rungtynėse. Dar vienas blokas, pabėga Arnas Butkevičius ir jo dėjimas į krepšį nutrauktas neleistinai. 9 taškai lietuvių naudai, Lenkų bandymas sužaisti dvigubą gynybą baigėsi štai tokiu tiksliu perdavimu. Šiandien yra įveikiamas ir didžiausias priešininkas šiame ketvirtfinalyje Lietuvos rinktinės krepšininkam gali būti jie patys. Iš fantastikos srities dabar dėjimą kalą į krepšį Arnas Butkevičius. Perimti kamuolį Edgarui Ulanovui, perdavimas Simanavičiui. Ir štai, pakabina kamuolį virš lanko Jonui Valančiūnui ir Ronaldas Simanavičius, kuris sumanimas bus geresnis ir teisingesnis. Redikas išmeta kamuolį iš 3 taškų zonos. 3 taškai, 47, 33, nevilties išraiška Lenkų trenerio veide. Ir viso to pasiekmė, 14 taškų pranašumas, tačiau viską labai gražiai. Ir absoliučiai nereikalingi Lietuvos komandai, kuri jau buvo pradėjusi didinti persvarą, vėl bėgti į priekį. Vytenis Čižauskas. Na, tai turbūt buvo perdavimas ir Jonas Valančiūnas nebebus toks efektyvus ir toks planuotas trečiajame kelinyje nepavyko. Priešingai lietuviai pirmauja 2 taškais ir šiame ketvirtyje 10-8 padidinė savo persvarą iki 16. Ir Jonas Valančiūnas dėjimas iš viršaus, Dovydas Redikas rezultatyvus savo varžovo pusfinalyje. Taip, čia panašu, kad viskas baigsis gerai. Žygimantas Kučas, 2 taškai, liko žaisti 3 Lietuvos ir galių armiją. Dar vienas nusiimtas kamuolys, dar vienas šansas, štai Jonas Valančiūnas kala kamuolį iš viršaus. 87, 73 plus 14 ir Lietuvos ekipa, nors ir epizodais patampiusi šiek tiek nervus, tačiau iš principo.